Šeimininkai. Jau dvigubai daugiau taškų surinko Neptūnas. Čia pick and roll klasika. Kur Lorenzo Williamso gynyba, kur jo pagalba? Kodėl jis prilipęs buvo prie Žygimanto Janavičiaus? Na, jau ne pirmas tik šiandieną tokios Klaipėdos Neptūno klaidos po krepšių. Nu ką, važiuojam. Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 16-17 Vilniuje. Oficialus transliuotojas LRT. Bilietus platina Tiketa. Remėjai.